esam parodoje Agrovizija, bioversija pristatomuosiuose laukeliuose. Turim kontrolinius variantus ir turim variantus, kur naudoti mūsų produktai. Tai tos technologijos kom tarpusavį skiriasi, tai mūsų variantė yra mažintos trašų normos, tiek azotinių, tiek fosforo kalio trašų 23% ir nenaudoti fungicidai, kas liečia vasarinius kviečius iki vėliavinio lapo, avižos iki vėliavinio, miežiai iki vėliavinio ir pupos iki žydėjimo. Žieminiuose augaluose toliau, tai kviečiuosi iki vėliavinio, o rapsuose iki žydėjimo. Yra nenaudotos jokios augalų apsaugos priemonės, kas liečia fungicidinę dalį. Ir taip pat visur, kaip ir minėjau, yra mažintos trašos. Nors ir trašos sumažintos ir fungicidai nenaudoti, ką tiek mes apžiūrinėdami laukelius, tiek parodos visi dalyviai nepastebėjo jokių skirtumų. Tai kaip ir mūsų tikslas šitoj vietoje yra pasiektas, mes tai ir norėjom parodyti, kad galima ir sumažinus trašų ir nenaudojant augalų apsaugos priemonių gauti tokius rezultatus. Turim tris produktus savo paletį šiai dienai. Vienas iš jų yra Biomas Organic, jis yra skirtas augalinių liekanų humifikavimui. Tai reiškia, kad po pjūties nuimto ražienų ir šiaudai turi būti efektyviai suskaidyti. Ir tam tikslui mes naudojam organic produktą, kurį sudaro mikroskopiniai grybai ir jie sugeba vieninteliai kaip mikroorganizmai skaidyt augalinės liekanas. Tada nepriklausomai nuo augalo po sėjos eitų grow su protektu. Grow produktas yra maisto medžiagos, tai yra azotas iš aplinkos ir fosforas su kaliu iš dirvožemio. Ir taip pat Protect produktas, tai yra produktas skirtas apsaugoti augalus pradinėse stadijose nuo dirvožemio patogenų.